Šią vasarą niekas taip stipriai nepakeitė savo žaidimo filosofijos kaip Indianos Pacers. Legendinio Lario Birdo sprendimu komanda atsisveikino su patyrusiais priekinės linijos žaidėjais ir nuo sezono pradžios bandė žaisti mobilesnį, greitesnį ir rezultatyvesnį krepšinį. Po traumos atsigavusio lyderio Polo Džordžo laukia pirma rimta akistata su Lebronu Džeimsu. Iššūkis abiems komandoms, prikaustysiantis prie ekranų ir pernelyg NBA nesidominčius žiūrovus. Sekmadienį, lapkričio 8-ąją, 22:30, Klyvlando Cavaliers prieš Indianos Pacers. Tiesiogiai, tik per Sport 1 ir Sport 1 HD televizijas.